Turime štai stabdžių žarneles garinės naujas. Norėsim čia įmest, kad būtų paprasčiau prieit, kol nėra galinio to balkio. Čia prisuksim. Įstatėm šakutę vieną jau, su pusė šiukų, viskas atrodo neblogai, čia dar teko biškį daugiau pamodinti šitą varžtą su vidiminį, tą viržlę pažeminom, taip sakant, ją šiek tiek, tai buvo originaliai tokia, vat, nu, aukštesnė žymiai, mes praktiškai dvigubai ją sužeminom, už tai, kad vis tiek netelpa raktas ir kad tilptų čia, žodžiu, tai pasidarysim dar specialų raktą, 18 irgi. Sužeminsim, tu prasme, kad tai tu užkiš, nes iš šitos pusės kaip ir su normaliu galima normaliai dar prieiti, bet iš čia labai mažai vietos ir kai bus bakas, tai iš šitos pusės neišės prieiti. Čia to žodžiu priveržimo tai tikrai užtenka, nes čia praktiškai gaunasi kaip paprasta veržlėto kalstorio dabar, nes nu, ta šaiba, kur yra irgi ten yra sriegis, smėtume, kad viskas čia gerai. Dar reiks tuos garinius vamzdelius pasidaryti. Čia maždaug iš lankščiau plius minus formatų, ką kukus reikia padaryti. Tik tai tam bagaila, kad originalo neturiu, gal kažkur pavyks dar gauti, norėtųsi pagal originalo formą tiksliai išlankstyti, bet nu, jie ne, tai ne, čia aišku didelio skirtumo, tiksliau jokio skirtumo nėra, tik tai vaizdas. O šiaip jau tai ką, šitą žarnelį keliauja čia. Čia va taip susijungs, sudės čia jis vamzdelis, fuk fuk fuk, eina ši čia, tada jis eina per tą pusę į ten, ir paskui nuo ten žarnelį eina čia į suportą. Dar nežinau, ką daryti su galinim spiruoklim, kadangi jūs kaip matot yra apsilupę, aprūdėję tokius, aišku, savame aišku reiktų jas smiliuoti, tai aš va tą kaip ir norėčiau padaryti, bet tik tai gali užtrukti. Nu, nežinau, iš tikrųjų tai čia turbūt, kad aš vis tiek nespėčiau čia surinkti visko, kad ant ratų pastatyti, kol viską čia nusmėliuos. Taip, kad greičiausiai jo, reiks duoti smėliuoti ir viskas. Bus gražios spiruoklis, šitos priekinės kažkaip žymiai geriau išsilaikė. Aišku, jos tiek drėgmės negauna, kiek tos kurio pačioj. Pasiėmėm nerūdijančio plieno jos čikės gabaliuką čia padarytam tvirtinimam prie traverso. Čia tokia firmelė Kaune nulykim. Pranti, nepatingėjau papjaustyti gabaliuką nedelį. Visokių nerūdienčio plienų reikalų, juostų, skardų, plokščių, vamzdžių, kampainių ir panašiai. Štai ir beveik pabaigtos mūsų juostelis. Tos tokius dar apvalinimus, tiksliau kampus norėžiau, kad biškį atrodytų valia geriau. Skylės biškelį taip šleivokai gan pragrėžiau, bet vis tiek čia žodžiu reiks nu, didesnės jas daryti, kad normaliai ten supranti viskas būtų. Viskas čia turėtų gautis neblogai. Nedidelis tipsas, norint pavyzdžiui pravalyti šitą vat sriegiuksą, tai nu čia aišku nieko baisaus nėra, bet šiaip jeigu ten yra rūdžių ar šiuo atveju dažų, tai galim aišku su sriegikliu, arba jeigu neturim sriegiklio tarkim, tai galim pasimti varščiuką ir tą varščiuką įpjauti. Įpjaunam tą varščiuką vat tai maždaug, čia dar galim biškį kampu vat kaip aš įpjauju. Ir gaunasi, kai mes įsukam tą varščiuką, jisai išgremžia labai sėkmingai visą brudą. Tai va toksai va pravalyti sriegį, bet čia aišku jau kai sriegis pats yra normalus ten, tai kai jo nereik pataisyti, tik tai pravalyti. Tai va šitas variantas visai puikiai veikia. Įsukom varščiuką ir galim matyti, kiek jisai brudo išvalė. Štai va ta visa vieta įpjauta yra pilna brudo. Taigi biškį atsikraustėm čia brudo, kad prieit prie pravotkės. Ir gali būt kažkaip tai aš tokią mintį turiu, kad pravotkė atsijungia salone. Kuri eina į dugną ir ta, kur dugne yra atskira, taip sakant, atsijungia, tai man ją dabar labai būtų gerai dėti, nes aš tada galėčiau baką įdėti. Taip kad aš dabar bandysiu sutraukti visą pravotkę, susirasti tą galą, kur eina į dugną ir žiūrėsiu, ar jisai atsiskiria. Palinkykit man sėkmės. Čia variklio radau atskira jinai yra. Toliau čia aišku visa kita į lempus ir salonas ir bagažinį ir taip toliau. O čia atradau atjungtą jau šitą, kuri labai panašiai į dugnų. Čia reduktoriaus greičio, taip sakant, matuoklis, kaladėlių nusidėvėjimas galinių, ir tada kuro bakas ir kuro bako matuoklį, ir taip sakant, kuro bako matuoklį ir kuro siurbliukas.
Tai va šitų man reikėjo viso šitos Gabaliau šito viso. ir mes jį dabar eisim dėt. O šitą tai dar palauks visą. Čia linksmiausioji dalis variklio, tai irgi ten, žodžiu, palyginus nėra ką veikti, o su čia tai bus linksma. Aišku, gerai tai, kad čia nėra daug elektrinių visokių reikalų, taip sakant, ten autopilotai, visokių dar automatas vėl atskira, dar ten rulėje eina į galą, o čia viskas žymiai paprasčiau, palyginus su kitais 30, kur daug pribombasų. Pabiškai bandom čia tą pravodkę į vietą įstatyti. Čia kaladėlių jutiklis, manau, kad bus šitam ratui. Šitie tokie stori bubukai, jie stori bubukai eis ant troso ir tuo trosu nukeliaus iki čia. Tiksliai nežinau, kaip paskui, bet jau ten kaip nors išsiaiškinsim, kai jau prieis tas laikas tam dalykui. Toliau čia, aišku, trosą įmetėm vieną jau, kitą dar reiks įmesti į vietą. Na ir po biškį mes taip ir judam į priekį. Dugno pravatkė kaip ir išvesta, dar ten reiks biškį laikiklių nusipirkti tokių papildomai, kad normaliai viskas važiuoja, nes ten sutienė sulūžę seni ir neturiu aš jų naujų, tai žodžiu. O dabar tiesim vairuo lazdę ir čia nakart, kur supjausčiau varčiukus, tai žodžiu, dabar paėmiau tiesiog naujus čia nerūdijančio plieno, tiesiog aš čia tų, kai užsipirkęs, tai visur aš čia juos ir naudosiu dabar ir čia mes juos susuksim savo smagiai. Nes ilgis viskas atitinka puikiai. Tai gerai. O dabar reikia ten įbrukt, pataikyt dar vairų kryžmę į vietą. Čia tikėkime gerai viskas bus, nu čia realiai nelabai kas blogai ir gali būt, kadangi padariau kaip buvo prieš tai, kaip prieš išardant. Bandysim dėti priekį stabilizatorių. Šitų žiūrų nusipirkęs visus vienodus keturis, tai tikiuosi tiks ir priekį ir garai tokie pat. Na, o čia apkabos stabilizatoriaus įvarių, stabilizatoriaus įvarys, stabilizatorius nusmėliuotas ir miltinio nudažytas, kaip visa važiuoklė. Ir ką, bandysim dėti. Shifting shapes in millenniums, but you're okay. Nemažai surinkome šitos priekį važiuoklės, amortikų aišku neįdėjom, stabilizatoriaus traukių neįdėjom, nes neturiu šito varščiuko skersai einančio. Tai reiks nusipirkti rytoj, dar kelis dalykėlis reiks irgi nusipirkti ir galėsim kažką rytoj normaliai parinkt. Taigi pasiėmėm reikalingų reikalų,
Šitų va, tokių, kur prie dugno, supranti, galėsim laidus ten prisekti ir gal ne prie dugno, ne tik kažkur tai dar reikės. Graštelių reikėjo 8,90, man nu, turėjau tokį tikslą nusipirkti, bet pasiėmė visą rinkinuką, kadangi už gerą kainą buvo. Toliau pasiėmėjau varščiukų, čia stabilizatorius ten prisuk normaliai, ten priekiu ir galui kaip tik bus ir dar viens atliks. Speirvan. Ir tada kuro savo pasiėmėjau dar biškį užkasti. Ir štai padarėm jau skylės galutinės, biškį čia uždėjus šitą suvarstau to kartu prisukus su vienodinom, nu tas, taip sakant, skylės padarėm labiau vietose, negu jos buvo prieš tai čia mano užgrybiautos. Ir beje, šitus radau, štai čia taip ir gavosi, kad žodžiu senus radau, tai galima padaryti pagal senus. Naujos plokštelis bus šiek tiek storesnės, tai labai gerai, manau, kad tam 1 mm kažkur. Ir dabar dar vieną reikia tą padaryti ir galėsim prisukti jau balkį normaliai gale. Ir panašu, kad mūsų balkis pilnai pritvirtintas. Viskas atrodo neblogai. Čia nežinau, dar gal užpurkšim tą smalą lengvai, kad tiesiog nebūtų čia šviečianti vieta kažkokia. Šiek tiek emelo purkštelėjom, aišku, į ertmes visas. Pasiėmėm štai tokių vat, laidų tų laikiklių su fiksatorium, kad čia vat, įsistatytų į tą skilutę. Ir pažiūrėsim, kaip čia sveikia, šiaip principė čia tas pats. Tik tai, kad, nu, jo, žodžiu, turėtų viskas būti gerai. Tai pabandykime įstatyti, kiek jis dar diametras tinka, turėtų tik pagal mano apskaičiavimus kažkokius tai iš akies. Netinka, per didelis velnis šitas, tai ką reikia likti, kol dar neusidarė, jeigu dar neusidarė ir bandyti nusipirkti mažesnio diametro, tuo žodžiu tokius pačius. Ir tuo pačiu dar pasimsim galbūt akrilinių dažų iš flakonėlio, kad varžtus ten padažyti, pavyzdžiui, sparnam prisukti. Prisimsim dangtelį bako, kad spalvą pažiūrėti, kokia ten yra maždaug. Kaip yra faina, kai tiek yra baltos spalvos atspalvių. Išrinkom du tokius labiausiai, atrodo panašius, nežinau čia kurį dabar imt. Kažkaip reikia apsispręsti. Na ir pasikeitėm šitus užtraukėjus su šponkutėm integruotum. Ir kas yra labai keista, net šiek tiek suerzino pardavėją, tai esmė tame, kad ananų buvo parašyta 7 mm, ant šitų 8 mm. Tai taip žiūrint, kaip ir šitis smulkesni yra. Tai parašyta žodžiu, nu, esmė tame, nu, sakau vis tiek daug šitus, žiūrėsiu, bus, kai bus, tai bus, jeigu ką skylę padidinsiu, nu, tai ką, atėjau, paukštį ir įdėjau ir viskas tvarkoja. Čia, žodžiu, kažkokia nesąmonė užrašyta, nežinau, kaip čia kur ką matuoja, bet esmė tame, kad šitie puikiai tinka. Štai ir įrengtas mūsų laidukas į reduktorių, ir čia eina dar kaladėlių daviklis. O toliau dabar dar pagalvojau, reikia čia padaryti skylutę ir įvaryti dar vieną tokį patį, kaip čia. Kad laikytų tą visą laidų kulę. Ties ta vieta, nes čia gaunasi niekur daugiau nieks nelaiko. Ir čia ne taip kažkaip nepatinka man palaidai, tai vat vieną įmesim, bus labai fainai. Bandysim dėti galinį stabilizatorių, čia dabar pastebėjau, kad jį reikėjo turbūt šiaip jau pagal eigą pirmiau įdėti, nes čia dabar biškį reduktorius
jį uždengia, gaunasi, kad jisai ten eina už reduktoriaus. Tai tikėkimės, kad čia viskas normaliai pasiseks mums jį įdėti, įspraust, kažkaip nežinau ir labai neapdaužyti smalus dar. Taigi pabandykim, dar aišku laidą reiks atisekti namą. Stabilizatorių įrangėm sėkmingai, čia dabar tai padėjom, kad nesiliestų prie dugno ir vieną problemėlį, apkabų šitų, kur stabilizatorių laiko tas gumas, tų apkabų nerandu. Nežinau, kur aš jas nukišęs, bet nerandu. Priekinės naujas pirkau, galinės, kiek atsimenu, tai norėjau pirkti, bet jos, nu, buvo negaminamos, tai. O kur senos, vėl nežinau, turėjau paduoti kartu su važiuoklės myliuot, bet neatsimenu, ar padaviau. Gal ir padaviau, tai kur jos yra, neįsivaizduoju. Nenoriu tikėti, kad išmečiau, bet dar nežinau, nežinau. Reiks pažiūrėti kažką, tai galbūt ir netyčia krastui atsiradę nebrangiai, jeigu ką, tai reiks tada naudotas jas išrauti iš kažkur tais. Nu, aišku, problema gal nebus čia didelė. Išsitraukėm garlaviną mūsų, nuplovėm, apšvietėm rūdelės, kur biškį buvo ir sunarėm su tą pačią dugninę smalą. Aišku, tik tai ne taip storai, čia iš flakonėlių, bet čia pilnai užteks, nes čia aplamai šiai buvo tik dažyta ir labai puikiai išsilaikius, taip kad čia tuo labiau šiuo atveju, manau, turėtų laikytis, žodžiu, labai ilgai. Toliau dar man reikia pagrindiniais tokio, kaip tik būtent bako apsukių šlangos, šitos vat naujos, nes jinai jau yra nieko gero visiškai. Na, kadangi aš nededu ten to bako soklio, ten nežinau, kaip dar kitaip jis ten vadinasi, kurį variklį traukia ten tuos garus benzino alę, tai šito bakelio man irgi nereikia, viso šito raizgalino, tai nutariau aš nedėti tiesiog jo. Ir čia gaunasi, kur iš alsuoklių eina, vat šitas mažiukas vamzdelis, tai jisai grinai gausis alsuoklis pačio bako, nu, kai jisai yra užsuktas. Gavome 30 jauselės stabilizatoriaus, tai reiks jas, aišku, apšveisti, susiryšėjai, manau, supurkšim, paskui ten tą smaliukę lengvai. Ir bus viskas čiki, tai nuo jų ir pradėsim, kad dar galėtumėm į darbo, taip sakant, pabaigą sudėti viską. Ir toliau, ką mes dar pasiėmėm, dar biškį įrankiukų. Čia, žodžiu, nu, tiesiog čia šitą pasiėmėjau, čia reiks jaučiu mašinai pasilikti termometras. Šitą reikėjo man biškį panaudoti, bet neturėjau, tai pasiėmiau dabar jau pagaliau iš namų tą, taip sakant, step drill eglutės pavidalų. Smagus daiktas, žodžiu. Slankmatis, dildukės, laikiklis dar telefonui, kažką pabandysim prikonstruoti prie mano sulūžusio stovo, nes taip tai būdavo, būna tik tai padedi taip gražiai, kad nenukristų ir tikėsi, kad nenukristų. Tai žodžiu, dabar biškį kažkaip saugiau, gal reikia išėjus pasidaryti. Jauselės nušveistos, viskas praėjo sklandžiai. Išsilankstėm vieną vamzdelį, kur ant rato dedasi, bet antram išlankstyti biškį pritrūko vamzdelių, ten kokia 20 cm trūksta, žodžiu, tai reiks nusipirkti dar 8-5 cm ilgio vamzdelių. Ir tada galėsim išlankstyti paskutiniais. Padarysim galiukus, bus tie vamzdeliai jau tikrai visiškai baigti ir galėsim čia irgi prisukti antrą galą uždėti. Na, aišku, čia prie kitų stabdžių dar tolimas reikalas, nėra skubus, bet vis tiek, kad reikia. Dar dabar laukiam, kol sudžius mūsų stabilizatoriai už šitų žodžių gumų laikikliai. Nu, kaip ir čia apdžiūvę ir iš tikrųjų, čia jau ta pačia dugninė smala variau aš. Tiesiog, nežinau, turėjau po ranką, kadangi turiu, tai ir varau, ir šiaip, kai yra gudėstos, tai kažkaip, žodžiu, kur dugne, kiek įmanoma, tai ten su tais emelu arba šitas malo varau, kad, taip sakant, įsigertų normaliai į tą brudą rūdį.
Atsidarėm rakčiuką suvedimum daryti, nupjovėm čia taip sakant viršų ir apačią šiek tiek, kad suplonėtųsi tas rakčiukas. Ir dabar jisai kuo puikiausiai mums telpa į mūsų tą vietikę. Jeigu va čia tą tarpą per viską pralenta, labai fainai tinka. Tai žodžiu, grinai dedikuotas 40 bus suvedimų į rakčiuką šitas. Aišku, pasigamint tokį naują nėra, čia sangu kažkas, bet dar šiek tiek kampas, šiek tiek matot patiesinta, beveik nėra kampo, nes, nu, taip yra geriausia prieiti. Na ir iki pilnos laimės važiuoklis, čia liko tik tais supranti galės spyruoklis sudėti. Reiks jas dabar palikau smiliuot, tai reiks nudažyti rytoj turbūt. Toliau reiks baką dėti, bet kad baką dėti reikia žarną tą pravestą alsuoklio, kurios dar vis taip sunkiai gaunu. Ir jau manau visai neužilgų galėsim statyti ant ratų ir toliau viską daryti. Silpnų nervų žmonės, nežiūrėkit. Ne, ne, juokauju.